Jau 12 kartą visoje Lietuvoje startavo mokslo festivalis Erdvėlaivis Žemė. Ypač universitetuose populiarus renginys neaplenkė ir Kauno technologijų universiteto Panevėžio technologijų ir verslo fakulteto. Nors pernai paskaitos vyko viename prekybos centre, šiemet garsėjantį savo turimą įrangą technologijų mokymo centras nori vaikams demonstravo savoje aplinkoje. Šiaip iš tikro vyksta toks, sakykime, mini paskaitėlė mokiniams apie įvairius jutiklius, apie įvairius įtaisus, kuriuos jie gali naudoti, kurdami robotus, kuriais gali gauti informaciją apie jos supančią aplinką. Žodžiu, labai daug įvairių renginėlių, kurie galbūt ateity taps jų gyvenimo pašaukimu, galbūt jie dirbs toj srity ir naudos, tai yra įvairūs jutikliai, vykdikliai. 40 klasių moksleiviai buvo kviečiami į pasaulį, kuriame galėjo susikonstruoti savo pačių robotus. Išklausę paskaitas ir sužinoję, kaip juda, mato bei jaučia robotai, mokiniai praktiškai galėjo susieti žaidimą, konstravimą ir tyrinėjimą, pasinerianti fizikos, mechanikos ar inžinerinius mokslus. Kaip teigia Kauno technologijos universiteto Panevėžio technologijų ir verslo fakulteto profesorius, svarbu tai, kad po tokių paskaitų, kai vaikai yra sudominami, tėvai nenugesintų stimulo ir leistų pabandyti realizuoti save šioje srityje. Tikrasis pasaulio vaizdas iš tikrųjų čia yra universitete. Todėl vaikai kviečiami pas mus susipažinti su technologijom, jas gyvai pačiupinėti, pasitikrinti, ar jie šiom technologijom tinka. Nes reiks rinktis ateitį, ką tu darysi gyvenime, ir mes visuomet siūlom rinktis kūrėjo kelią. Tu kažką tai kurk žmonijos gerovėje, kad žmonės geriau gyventų, pats geriau gyventų, ir tas efektyviausia, kai tu pats kuri. Čia yra galimybė pačiam pasitikrinti save, ar gali kurti, jeigu gali, tai ką kurti, nes čia įvairios rytis yra ir robotika, ir programavimas, ir mechatronika, ir elektronika, platus labai spektras. Nepatinka šito vietoje, kitoje vietoje pabandyk. Patirtis rodo, kad apėjus ratelį per visus mūsų būrelius, galų gale jie pasirenka, kas jiems čia yra skaniausiai. Kaip teigia vienas iš paskaitas skaitančių studentų, neretai toks pomėgis gali tapti ir profesija. Ne tik įdomu, bet ir praktiškai, ir naudinga, ir gal tai susijęs ateity su profesija, gal pasirink šią šaką. Tai kaip matom, ateina daugybė svečių ir tikrai domisi šią sritį. Šiuo metu tokių technologijų kūrėjų Panevėžyje itin trūksta. Darbdaviai kreipiasi į universitetą ir ieško, kas galėtų užpildyti tuščias darbo vietas. Sparčiai auganti pramonė ir įmonių gausa baigusiam studijas atveria plačias galimybes.